Visuomet dirbo kaip arklys. Taip kad žvaigždžių lygai nebuvo laiko, šiandien sako Vitalijus Autukas. Sėkmė ir populiarumas leido kurti. Tačiau išprovokavo aplinkinių patyčias ne tik mokykloje, bet ir gatvėje. Kolegos dizaineriai nesisveikindavo ir skleisdavo gandus. O kaimynai atėjus populiarumui nustojo sveikintis ne tik su manimi, bet ir su mano tėvais. Keiksmažodžiai, kad aš nesveikas, man ateidavo grasinamieji laiškai namo, kad mane nušaus. Man buvo 15. Tiesiog būdavo kaip filmuose suklijuoti iš žurnalų raidės iškirptos, kai tokios, vat, kad nebūtų rašto matyti. Ir atsiųsti namo laiškai, kad mane nušaus, jeigu aš išeisiu iš buto. Aišku, mes į policiją kreipėmės, nieko ten jie nerado. Mane atmenim gatvėj mėtė. Tekdavo tiesiog mokyklai prašyti, kad man iškviestų policiją, kad mane pravežtų namo. 14 metų būnant. Deja, aš mokyklos negalėjau pakeisti, nes bet kurioje mokykloje būtų buvo tas pats. Mano fizinio mokytojas mane vadindavo Stora Boba. Prie visų mokinių, per fizinę pamokas. Tai iki, nu, man tekdavo, tiesiog aš įsodavau ir išeidavau. Aš tuo metu svėriau daugiau ir nesportavau tuo metu. Tai aš tiesiog neįdavau į pamokas po metų metais.